Hi. Žiūrėk, kas tu vyras? Kas tam bakūra ramė? Kas? Tu žinai, ką padarė? Ne. Dabar staigi telefoną atiduok. Aš atsiprašau. Duok telefoną. Ne, duos. Paštyrė, tu blėt, būsime. Ne, tu ne, duok telefoną. Ne, tu duok telefoną. Duok telefoną. Negazdik, tu kurva. Gerai, gerai, nenori problemų. Gaidi. Žinos, ble, kaip ant bakūrų rautis. Jum. Kada atiduos? Kada atiduos, da? Kada atiduos, ble, žy. Kurva. Gaidi, nakai. Kurva. Kurva. Atsikirto telefoną, čia padvalas.